Garbėzu Kristui, būkite palaiminti ir pasveikinti, mėly Marijos radio klausytojai. Su jumis kunigas Antanas Matusevičius laidoje Jo žaizdomis išgydyti. Šiandienė tema mūsų pasvarstymų. Budėkite ir melskitės. Įkvėpė šitą temą šiandienė Evangelija, kuri buvo skaitoma liturgijoje. Tai kaip svarbu budėti. Tai pirmiausia, noriu paskaityti iš Evangelijos atkarpėlę. 24 Mato Evangelijos skyrius. Jėzus kalbėjo savo mokiniams: budėkite, nes nežinote, kurią dieną ateis jūsų viešpats. Supraskite ir tai, jeigu šeimininkas žinotų, kurią nakties valandą ateis vagis, jis budėtų ir neleistų jam įsilaužti į namus. Todėl ir jūs būkite pasirengę, nes žmogaus sūnus ateis, kai nesitikėsite. Visa Biblija pilna raginimų melstis, budėti, tai yra labai stipri ir dažnai pasitaikanti tema. Galime prisiminti, kad ir viešpats Jėzus, ruošdamas į savo gyvenimo kovai, svarbiausiai kovai, kryžiaus kovai, ragino mokinius budėti ir melstis ir pasakė motyvą, kodėl tai svarbu daryti. Nes dvasia ryštinga, bet kūnas silpnas. O iš šito teksto, Mato Evangelijos teksto, kurį šiandien mes klausime, Jėzus sako, kad svarbu būtų suprasti, jeigu šeimininkas žinotų, kurią nakties valandą ateis vagis, jis budėtų ir neleisų jam įsilaužti į namus. Taigi matome, kad yra du atėjimai. Kol kas, kol dar viešpats Jėzus antrą kartą netėjo, nes čia kalbam apie antrąjį Jėzaus Kristaus atėjimą laikų pabaigoje, bet kol kas tai dar yra tas laukimo metas, dar viešpats netėjo, tai ateina viešpats Jėzus įvairiausiais būdais, pavidalais, ypatingiausio būdo ateina švenčiausiam sakramente per Eucharistiją, per mišes. Bet taip pat viešpats Jėzus perspėja, kad nepatektum į pagundą, kaip savo mokinius anuomet alyvų sode. Taip ir šiandienė Evangelijoje viešpats perspėja, kad mes nežinome, kada tas vagis, tai reiškia piktoji dvasia ateis. Ir labai svarbu suprasti, kad mes nežinome, kada jisai prisertina. Apie tai viešpats perspėja bažnyčią ir Petro laiške. Velnė sako, kaip kriokiantis liūtas, jis lankoja aplinkui tykodamas ką praryti. Pasipriešinkite jam tvirtų tikėjimų, taip kalba viešpaties apaštalas, pirmas popiežius Petras. Velnės išdryso gundyti ir viešpatį Jėzų. Tai praktiškai nėra nei vieno žmogaus, kuris nebūtų velnio gundomas. Ir dėl to atpažinti velnio klastas, pasipriešinti jam yra labai svarbu. Bet pirmiausia, viešpats sako, kad nežinote mano atėjimo valandos. Nes apokalipsėje apreiškimo Jonui, trečiame skyriuje Jėzus kalba, kad aš stoviu prie durų ir beldžiu. Tos durys yra žmogaus širdis arba žmogaus siela. Jeigu kas išgirs mano balsą ir atidarys duris, aš pas jį ateisiu ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Taigi, viena vertus, mes esame kviečiami, raginami budėti ir būti pasiruošę, nes nežinome, kad ateis Jėzus laikų pabaigoje, tas šlovingas antrasis jo ateimas parusyje. Bet kita vertus, kaip galime suprasti iš apreiškimo Jonui knygos, viešpats ateina nuolatos. Nuolatos jisai stovi prie mūsų širdies durų ir beldžia. Labai svarbu, kad mes išgirstume Jėzaus beldimą ir įsileistume viešpatį į savo širdį, į savo gyvenimą, į savo situacijas. Ir vėlgi labai svarbu, kad mes budėtume, nebūtume atsipalaidavę, sportiniais terminais kalbant, nebūtume praradę koncentracijos, susitelkimo, nes tuomet galime praleisti smūgį arba galime praleisti įvartį, jeigu kalbėsime apie futbolą. Tai mes kaip krikščionys turim būti nuolatiniam tokiam būdravime. Prisimenu, kažkada klausiau vieno kunigo iš Prancūzijos ar Belgijos, Daniel Anš liudyma, kuris stengiasi gyventi šitais žodžiais. Ir jisai liudijo, kad kartą teko jam patirti operaciją, tai buvo jam pritaikyta narkozija, anestezija. Ir kada jis atsigavo po operacijos, kada pradėjo vaistai nuskausminantieji nustoti savo galius, atėjo į sąmonę. Viena medikė jam pasakė, kad jūs operacijos metu, kai buvot užmigdytas, nuolatos kalbėjote kažkokią gražią maldą. Tai pasirodo, nors šito vyro kunigo sąmonė buvo pritemdyta vaistų operacijos metu, bet jo širdis liko budri, nes jisai praktikuodavo nuolatinę maldą. Kvėpuodamas, įkvėpdavo tiesiog viešpatį Dievą, iškvėpdavo jam savo kokias neigiamybės, neigiamas savybės ar baimės ir taip toliau. Tai reiškia, buvo įpratęs netgi miego metu būdrauti. Prašė viešpaties, kad
Visada jisai būtų susitelkęs į jį, kad niekada neatsipalaiduotų, o ta prasme, kad nepamirštų. Tai neaiškiai, kad buvo įsitempęs, su įtampa laukė viešpaties, bet stengiasi išsaugoti ramybę, priimti viešpaties ramybę ir nuolatos būti susitelkęs į jį. Tai viešpats ateina. Jisai ateina nuolatos, jisai nuolatos beldžiasi. Ir svarbu, kad mes kaip geri tarnai, kaip geri jo mokiniai, kaip tikri jo mokiniai, kaip tie, kurie tikrai nuoširdžiai mylimi viešpatį, įsileistume. O šitie du dalykai – įsileisti Jėzų ir neįsileisti piktojo. Nes piktasis irgi, kaip sakėme, visur klaidžioje, slankioje, norėdamas mus praryti, norėdamas mus pakenkti, norėdamas mus pražudyti. Tai sako, kad jeigu šeimininkas žinotų, kad ateis vagis, jisai budėtų ir neleistų įsilaužti į namus, padaryti nuostolio turtui arba ten gyvenantiems žmonėms. Čia man ateina analogija, palyginimas iš kompiuterių, šiuolaikinių technologijų srities. Stengiamės, kurie turime kompiuterius, turbūt visi šiais laikais turi kompiuterius ar mobiliuosius, judriuosius telefonus. Stengiamės jos apsaugoti nuo įsilaužimo tam tikrų nuo hakerių, nuo ten nuo virusų visokiausių, antivirusinės programas instaliuojame, kad jie nepažeistų mūsų kompiuterių. Tai kaip nepalyginti svarbesnė yra žmogaus siela, žmogaus gyvenimas ir amžinasis likimas. Nes piktoji dvasia ne tik tai nori mus pakenkti dabartiniu metu, griauti mus dabartyje, bet svarbiausias piktosios dvasios tikslas – pakenkti mūsų amžinybei, kad mes nepatektume į dangų, kad nebūtume su Dievu. Jos tikslas – pražudyti mus. Viešpaties, kaip matome, tikslas – išganyti žmogų, o piktosios dvasios tikslas – įmesti sielą į pragarą. Ir todėl viešpats kalba, kad mes turėtume būti nuolatos tokiame būdravimo režime niekomet tarsi neįsijungti iš tinklo, kaip kalbėjome apie tą kunigą Danielį Anč. Netgi miegodamas, netgi būdamas nesamoningos būklės, jisai meldėsi, tai buvo įpratęs budėti, tai buvo įpratęs melsti, tai būdavo įpratęs ieškoti viešpaties ir jo širdis melsdavosi, netgi jam mėgant. Čia yra praktiškai meilės klausimas, meilės ir tikėjimo klausimas. Jeigu mūsų tikėjimas auga, jeigu mūsų tikėjimas stiprėja, tai ir meilė auga, meilė ir tikėjimas vienas kitą stiprina, vienas kitą papildo. Ir žmogus iš tikrųjų tada auga, skleidžiasi, Dievo pažinimas jame auga. Jame auga stiprybė, jėga atmesti velnio pagundas. Vienu žodžiu, nuo maldos, nuo budėjimo tikrumo, autentiškumo ir gilumo priklauso žmogaus žemiška ir amžinoji gerovė. Tai labai susiję. Kokie mes esame šiandien, tokie ir būsime tikriausiai. Mirties valanda, o nuo mirties valandos priklausys, kokia bus mūsų amžinybė. Bet labai dažnai mes iš tikrųjų pralaimime, labai dažnai mes ir viešpaties neįsileidžiam, ir labai dažnai įsileidžiam savo priešą. Tai, kitaip sakant, elgiamės neišmintingai. Elgiamės ne taip, kaip turėtume, kaip esame pašaukti elgtis. Ir šiandien mane labai palietė Bernardo Klerviečio mintis, kurias visą šitą mėnesį į Magnificat maldinėlę skaitydavau, labai pagodė, nes jaučiausi toks, na, neištikimas viešpačiui, silpnas, nuodėmingas. Viešpats leidžia man pamatyti savo silpnumą, anksčiau tai kažkaip galvojau, taip klaidinau pat save, kad esu pakankamai tobulas, bet kuo toliau gyvenu, tuo labiau viešpats leidžia matyti, apreikšdamas mano silpnumą. Tai pamačiau savo silpnumą ir truputėlį buvo liūdna, gal kokia kaltė pradėjo kankinti, varginti ir tada perskaičiau švento Bernardo Klerviečio mintis, kurios pasirodė man tikrai labai reikšmingos. Ir netgi, kaip jau sakiau, davė tam tikrą impulsą kalbėti šiandien šią temą. Tai Bernardas Klervietis sako, kurgi silpnieji ras patikimą ir tvirtą apsaugą bei ramybę, jei neišganytoje žaizdose. Tuo aš juose jaučiuosi saugesnis, kuo jis yra galingesnis mane išgelbėti. Siaučia pasaulis, legia kūnas, velnės spendžia pinklės, aš neparbuolu. Nes esu pastatytas ant tvirtos uolos. Jeigu didžiai nusidėsiu, sąžinė bus sudrumsta, bet nepraras pusiausvyros, nes aš prisiminsiu viešpaties žaizdas. Taigi jisai kalba pirmiausiai šitą mintį pasakydamas, kad mes esame silpni. Praktiškai kiekvienas žmogus yra silpnas. Ar jisai tai supranta, nesupranta, ar prisipažįsta, kad yra silpnas, nusidėjėlis, klystantis, ar neprisipažįsta. Dievui ir savo arba kitiems žmonėms, bet kiekvienas esame silpnas. Ir dėl to mums labai svarbu šitos tiesos, šitos tikrovės nepaneigti.
bet nusižeminti po galingą Dievo ranką. Sakoma, kad Viešpats nuolankiesiems duoda malonę, užpuikėliams priešinasi. Ir nuolankių žmonės piktoji dvasia labai sunkiai pavergia, o kaip tik iš didžiuosius, iš puikelius, labai lengvai apvyniojam link pirštą, labai lengvai jais manipuliuoti. Apie tai kalbėsime, labai lengvai jais pasinaudoti, juos apgauti, juos pražudyti. O vat, jeigu žmogus pripažįsta savo silpnumą ir eina pas Viešpatį, tai tada, kaip teigia šitas šventas ir išmintingas vyras, silpnumas, reiškia, žmogaus silpnumas randa patikimą ir tvirtą apsaugą ir ramybę. Praktiškai žmogus gauna viską, ko jam reikia. Saugumą. Nereikia niekur kitur ieškoti ir iš tikrųjų niekur kitur saugumo negalime rasti, tik tai Viešpatyje. Ir gauna taip pat ramybę. Tas žodis ramybė čia yra, na, ne tik tai įtampos nebuvimas, bet čia ir ramybė yra toksai biblinis žodis, kuris reiškia tikrą žmogaus ryšį, santykį su Dievu, su pačiu savim, su kitais žmonėmis ir net su gamta, su kūrinyje. Tai reiškia, kad žmogus nurimęs, jo emocijos, jausmai, širdis, kūnas, gyvenimas nurimęs, jisai neskuba, nėra įsitempęs. Žmogus gyvena, pilnatviškai gyvena. Žmogus realizuoja save, nes tik tai ramybė esantis žmogus, ramybės sūnus arba ramybės dukra gali vykdyti savo paskirtį žemę ir vykdyti Dievo valią. Suprasti gali Dievo kelius ir Dievo valią tik tai nurimęs žmogus. Todėl mums labai svarbu ateiti pas Viešpatį ir leis jam ateiti, kaip pradžioje kalbėjome, kad Viešpats ramybės kunigaikštis teiktų mums ramybę. Taigi tvirta apsauga, patikima tvirta apsauga ir ramybė yra išganytojo žaizdose. Ir tai tiesiogiai susiję su mūsų laida, su laidos pavadinimu, su šitos laidos tikslu. Nes matome, kad Jėzus ne tik gali gydyti ir nori gydyti, bet jisai nori mus tiesiog paslėpti savo žaizdose. Kaip čia neprisiminus, po prisikėlimo Viešpats atėjo pas apaštalus ir parodė jam savo žaizdas. Žiūrėkite, aš jūs myliu, aš jūsų nekaltinu, teigia Jėzus. Aš jumis pasitikiu, man jūs esate brangus, žiūrėkite, kokią meilę dėl jūsų aš parodžiau. Mano šitos rankos buvo pervertos, kad pakeltas aukštyn visus, ne tik jūs, bet ir visus, kiekvieną patraukčiau. Kad visi būtų išganyti, sutaikinti, atpirkti ir išgydyti mano žaizdomis, kad mano žaizdose galėtų pasislėpti. Šventas Bernardas Klerietis labai gerai suprato Jėzaus asmens grožį, Jėzaus Dievo sūnaus ir žmogaus sūnaus misijos esmę ir prasmę. Labai gerai suprato perkeičiančią Jėzaus mirties, Jėzaus žaizdų, Jėzaus kraujo galę. Taigi, sako, esu saugesnis tuo labiau, kuo Jėzus yra galingesnis mane išgelbėti. Ir žmogiškai vertinant, žmogiškai kalbant, sakau, žmogiškai kalbant, po nukryžiavimų ir po prisikėlimo Jėzus yra galingesnis kaip žmogus mane išgelbėti. Nes tas išgelbėjimas kaip tik ir įvyko Jėzui kenčiant ir mirštant ant kryžiaus. Taigi Jėzaus žaizdos turi tiesioginį sąryšį su Jėzaus kančia, su Jėzaus mirtimi, su Jėzaus prisikėlimu ir su žmonijos išgelbėjimu. Nes jeigu Jėzus nebūtų nukryžiuotas, jeigu nebūtų jam padarytos tos žaizdos, jeigu nebūtų prikaltos rankos kojas, nebūtų perverta širdis, ne Jėzus nebūtų miręs. Taigi žaizdos, kaip matome, turi tiesioginį sąryšį su Jėzaus kančia, Jėzaus mirtimi ir visos žmonijos ir kiekvieno žmogaus išgelbėjimu. Todėl apie tai labai svarbu mąstyti, labai svarbu tuo tikėti ir labai svarbu prašyti, kad Jėzus iš tikrųjų panardintų, paslėptų mus savo žaizdose, leistų mums glaustis prie jo žaizdų. Manau, kad mes galėtume net prašyti, kad Viešpats leistų mums savo žaizdomis prisiglausti prie jo žaizdų, kad mūsų žaizdos būtų apvalytos, jo žaizdomis, kad mūsų žaizdos būtų gydomos, susitrauktų, kad Jėzus iš tikrųjų teiktų mums saugumą, ramybę, mes tiesiog nurimtume, kaip tas mažas vaikas ant tėčio kelių ar ant motinos krūtinės pradėjęs galvą, kad galėtume ilsėtis, galėtume nurimti ir aukti ir būtume saugus, visiškai saugus. Bernardas Klervietis sako, gali siausti pasaulis. Ir pasaulis siaučia, slegia kūnas, velnės spendžia pinklės, bet aš neparpuolu, nes esu pasatytas ant tvirtos olos. Žinoma, ta tvirta ola yra Viešpats. Žinoma, tas pasaulis nuolatos siaučia, skaitom apie visokius kataklizmus, visokius gamtos katastrofas, taifūnus, audras, upių patvinimus, visokiausius gaisrus. Ir visą laiką tokie dalykai vyksta, karai visokiausi. Nesklandumai, ekonominės ir kitokios krizės, moralinės krizės. Kiekvienas turime kūną, o tas kūnas mus irgi dažnai prie žemės traukia, neleidžia mums pakilti link Viešpaties. Pagaliau kūnas alksta, kūnas pavargsta, kūnas kenčia nuo šalčio, kūnas kenčia nuo kaitros,
kūnas kenčia nuo ligų, nuo metų naštos. Taigi tas mūsų kūnas nuolatos mus legia. Be to, šiandien daugiau kalbėsime apie piktojo veikimą. Velnes spendžia pinklės. Bet nepaisant visų šitų pasipriešinimų, visų šitų, na, tam tikrų prieštaravimų, šventas vienuolis Bernardas sako, aš neparpuolu, nes esu pasatytas ant tvirtos uolos. Ir aišku, ta tvirta uola yra Jėzus. Ta tvirta uola yra tikėjimas. Ta tvirta uola yra Dievo malonė. Netgi jeigu didžiai nusidėsiu, mano sąžinė bus sudrumsta. Bet nepraras pusiausvyros, nes aš prisiminsiu viešpaties žaizdas. Taigi matome, kad visuomet galime ateiti pas Jėzų. Visuomet jisai mūsų laukia. Ir visuomet mus kaip tą netikėlį Tomą, labai žmogiškai vertinant, kuris abejojo Jėzaus prisikėlimu ir sakė, jeigu pats nepamatysiu ir savo pirštų neįdėsiu jo žaizdas, tai netikėsiu. Tai mus irgi dažnai puolus kokios abejonės baimės. Ir mus labai dažnai kaip tam Tomui reikia pamatyti Jėzų, paliesti jo žaizdas, kad jo žaizdomis būtume išgydyti. Išgydyta mūsų širdis, išgydytas mūsų kūnas, mūsų emocijos. Išgydytas mūsų tikėjimas, mūsų meilė, mūsų viltis. Mums reikia Jėzaus žaizdų. Mums reikia sužeisto Jėzaus, kuris toks panašus į mus. Sužeistus, trapius ir silpnus žmonės, kuris irgi tapo neturtingas, kad mes taptume turtingi per jo neturtą. Kuris tapo silpnas, kad mes taptume stiprus per jo silpnumą. Kalbu apie kryžių. Kas yra Dievo galybė ir Dievo išmintis. Norėčiau dabar, mylimi Marijos radio klausytojai, pasidalinti su jumis, tiksliau paskaityti jums labai mane palietusį mokymą YouTube'ės platformoje. Vadinasi, jisai taip šėtonas tavimi manipuliuoja. O tas tinklalapis, ar kaip pavadinti, net nežinau, vadinasi lenkiškai Būk Mūvi Dočiebė. Dievas kalba tau. Giliai tikintiems ir savo tikėjimą pasišventusiems asmenims visada rūpi neišsukti iš gėrio ir moralumo kelių. Deja, einant šiuo dvasiniu keliu velnės tyko kiekviename žingsnyje ir yra pasiruošęs sukelti sumaištį ir mus paklaidinti. Velnės, dvasinis mūsų priešas, nuolatos vykdo savo nepaprastai gudrią kampaniją ir mumis manipuliuoja, taip siekdamas mus atitraukti nuo Dievo, kad pražūtume. Šiais laikais, kai įvairios pagundos ir pražutingos įtakos slypi už kiekvieno posūkio, yra ypatingai svarbu atpažinti velnio manipuliacijų bruožus. Todėl šiandien susitelksime į 5 esminius ženklus, kurie gali rodyti, jog mūsų gyvenimas pateko piktojo veikimo įtakon. Ta įtaka gali įgyti įvairias formas. Ji dažnai yra subtili ir nepastebima. Todėl būtina į šią tematiką gilintis, jeigu norime atpažinti velnio veikimą ir jam pasipriešinti. Atminkime, kad Dievo jėga yra visada su mumis, tačiau nepaisant mūsų didelių pastangų eiti gėrio keliu, kartais galime prarasti tikrumą ir tapti lengvu demoniškos intrigos grobiu. Pirmas ženklas, kurį turime įsisąmoninti, kuomet kalbame apie demoniškas įtakas, yra tai, kad šėtonas geba tobulai maitinti mūsų ego. Jis yra tikras meistras, kurstydamas mūsų puikybę ir tuo siekdamas mus įtikinti, kad esame geresni už kitus, kad nusipelnėme visko, ko geidžiame. Velnės įgudusiai mums pateikia mintis, kurios įtikina, jog esame išskirtiniai ir padeda jaustis aukštesniais už kitas žemės būtybės. Panašiai kaip Izaijo knygoje, aprašytoje istorijoje, kurioje puolęs angelas, Liuciferis, norėjo įkopti į pačias dangaus aukštybės, taip ir šiandien velnės mus gundo tais pačiais pažadais. Izaijo knygoje skaitome. Kadaise mane į savo širdyje, užlipsiu į dangų, viršum Dievo žvaigždžių, iškelsiu savo sostą. Atsisėsiu ant kalno, kur renkasi dievai, pačiuose šiaurės pakraščiuose. Užlipsiu ant aukščiausių debesų ir prilygsiu aukščiausiem. 14 Izaijo pranašystės skyrius, 13-14 eilutė. Šie žodžiai prašo, kokiu būdu Liuciferis pateko puikybės ir godumo pinklėsna, nes norėjo pakilti virš paties Dievo. Panašiai piktasis nori ir mus įtikinti, kad esame virš taisyklių, jog neprivalome paklusti dieviškiams įstatymams. Taip jis įtakoja mūsų psichiką, maitindamas mūsų ego ir kurstydamas mumyse norą valdyti ir dominuoti.
Taip jis mus įtakoja, siekdamas mūsų silpnybės panaudoti savo tikslams. Turėtume žinoti, kad mūsų jėga slypi nuolankume. Mūsų skydas prieš demoniškas manipulacijas yra nuolankumas. Nuolankiai pripažindami savo ribotumą ir atsiduodami dieviškai maloniai priartėjame prie Dievo. Budėdami ir neleisdami velniui paveikti mūsų ego, pasipriešiname jo pažadams ir galime nepasiduoti jo veikimui, tai reiškia nugalėti. Antras ženklas, jog šėtonas atakuoja mūsų protą, yra jo rafinuota pastanga mus įtikinti, kad neatsitiks nieko baisaus, jei nepaklusime Dievui. Kai prityręs teisininkas, velnės mus įmeta į abejonių sūkurį, klausdamas, ar iš ties tai, ką Dievas kalba, yra taip svarbu? Ar paprasčiausiai negalima daryti tai, ko norime? Tvirtina, kad neklusnumas atneš mums laisvę ir pilnatvę, ir mes nepatirsime jokių svarbių pasiekmių. Įtikinėja, jog mes patys esame savo likimo kūrėjai. O Dievas mus tik apriboja, primesdamas savo reikalavimus. Panašiai kaip pradžios knygos istorijoje, kur velnės Jėva išnipždėjo žodžius. Tikrai nemirsite. Šėtonas ir toliau naudoja panašią taktiką, siekdamas mūsų gundyti. Jis siūlo mums mintį, kad galime nepaklusti Dievo įsakams ir nepatirti jokių neigiamų pasiekmių. Tokiu būdu jis įtakoja mūsų sąžinę, siekdamas sukelti abejonę absoliučioms vertybėms ir moralę. Mes turėtume atminti, kad mūsų kūrėjas yra Dievas, kuris geriau žino mūsų tikrus poreikius. Jo įsakai yra mūsų kelrodžiai siekiant gėrio ir laisvės. Jei pradėsime sekti demoniškais pasiūlymais, prarasime savo tikrą tapatybę ir pateksime į nuodėmės nelaisvės pinkles. Todėl privalome stiprinti savo pasitikėjimą Dievo žodžiu ir atpažinti klastingas velnio pastangas mus pražudyti. Neleiskime, jog velniui pavyktų mūsų širdį ir protą apgauti iliuzijomis. Tvirtai laikykimės dieviško mokymo ir būkime įsitikinę, kad paklusdami viešpačiui tapsime laisvi ir laimingi. Tegul mūsų sprendimus įkvepia meilė Dievui ir rūpestis mūsų dvasinių gėrių. Trečiasis demoniško veikimo ženklas, kuris turėtų mus padaryti jautresnius, yra klastingas švento rašto žodžių iškraipimas. Šėtonas, būdamas nepranokstamų dezinformacijos korifėjumi, siekia mūsų protą sujaukti. Tai daro iškreipdamas ir klastodamas dieviškai mokymą. Jis elgiasi panašiai kaip ekvilibristas, kuris įgudusiai valdo savo įrankius. Panašiai ir šėtonas naudojasi Dievo žodžiu ištraukdamas fragmentus iš konteksto, tuo siekdamas jiems suteikti visiškai kitą prasmę. Siekdamas savų tikslų apverčia tiesą aukštyn kojom ir pateikia ją tokiu būdu, kuris tenkina jo sumanimus. Savanaudiškai cituodamas švento rašto fragmentus, velnė siekia sukelti mūsų tikėjimo sumaištį ir abejonės. Mumyse sukelia nerimą, kuomet klausia, ar tikrai Dievas tai turėjo mintyje? Ar negalime šių žodžių aiškinti kitų būdų? Taip jis siekia mus įtikinti, kad Biblija yra elastingas tekstas, kurį galima pritaikyti pagal savo poreikį. Tačiau turėtume atminti, kad šventas raštas yra Dievo dovana, nepakeičiamas mūsų gyvenimo vadovas. Dievas, kuris yra tiesos šaltinis, negali būti dezinformacijos bendrininkas. Manipuliuodamas Dievo žodžiu velnės nusigręžia nuo tiesos ir stengiasi mus nuo jos atitraukti. Susidūrę su tokia manipulacija, mes turėtume būti išlavinti Biblijos pažinimu, kad galėtume atpažinti klaidingus mokymus ir sekti tikrai išmintimi. Prigluskime prie visos Evangelijos ir supraskime kontekstą, aplinkybės, kuriuose šie žodžiai buvo užrašyti. Tegul šventoji dvasia bus visų mūsų vadovė, kuri nušvies mūsų į rašto supratimą ir saugos nuo velniškų spastų. Būkime budrus, girdėdami iškreiptą švento rašto ištraukas. Būtina siekti pilnutinai suvokti dievišką mokymą. Todėl svarbu konsultuoti su išmintingais ir patyrusiais dvasios vadovais. Neleiskime velniui įtakoti mūsų tikėjimą, naudojant iškraipytą aiškinimą. Stovėkime ir saugokime mūsų tikėjimą, remdamiesi švento rašto tiesos jėga ir būkime nepajudinami savo santykių su Dievu. Ketvirtas demoniško įtakojimo ženklas yra subtilus bandymas įvilioti mus
į spastus lyginimo save su kitais žmonėmis. Šėtonas pakeša mintį, kuri provokuoja mumise beprasmybės, nevertumo ir silpnumo jausmus. Naudodamas savęs lyginimuose su kitais mechanizmą, velnės siekia įtikinti, kad kiti yra geresni, tobulesni, talentingesni, gražesni ar laimingesni. Rodo mums kitų žmonių laimėjimus, turtus, populiarumą, o mes pradedame manyti, kad niekada neprilygsime kitiems žmonėms. Nelyginant piktalinkintis projektuotojas, įteigia mums pernelyg pagražintus paveikslus ir palyginimus tuo siekdamas mumise sunaikinti pasitikėjimą savimi bei atimti gyvenimo džiaugsmą. Dažnai mums šnipžda, ar matai tą nuostabiai gražią būtybę, kuriai viskas sekasi, kai tu kovoji su savo kompleksais. Ar matai sėkmingą žmogų, kuris sugeba turėti viską, o tu susiduri su neįveikiamais išmėginimais. Ar matai tą porą, kurie ir išoriškai atrodo idealūs sutuoktiniai, o tu jautiesi vienišas ir nesuprastas. Velnės trokšta, kad priimtume mus nuodijančius įsitikinimus, jog mūsų gyvenimas yra bevertis, palyginus jį su kitų gyvenimais. Nori, kad patikėtume, jog esame visiškai beverčiai, maži ir silpni. Tačiau neturėtume pamiršti, kad Dievas mūsų kūrė mylėdamas ir mums turi unikalią ir svarbią paskirtį. Užuot eikvoja laiką pavydėdami kitiems, sutelkime dėmesį ugdydami savo dovanas, puoselėkime savo santykius su artimaisiais ir tarnaudami kitiems atraskime gyvenimo prasme. Atminkime, kad nebuvome sukurti, įdant nuolatos save lygintume su kitais, bet pašaukti tam, kad įgyvendintume pačias geriausias savo savybės. Vertinkime, branginkime savo talentus, gebėjimus ir gyvenimo patirtį. Siekime dvasinės pažangos ir įgyvendinkime savo pašaukimą su nuolankumu ir džiaugsmu. Atmeskime manipuliacinę šėtono užuominas ir patikėkime savo vertingumu. Neleiskime, kad savęs lyginimas su kitais vestų mus į akligatvį. Žvelgdami į savo vienintelę ir nepakartojamą tapatybę, kursime grožį savo pačių gyvenime ir pozityviai prisidėsime keisdami pasaulį. Penktas klastingas šėtoniško veikimo ženklas yra paslaptingas demono žaidimas mūsų emocijomis. Jos tarnavo kaip įrankiai paskleisti mumise baimę, nerimą ir bejėgiškumo jausmą. Jis slapta planuoja atskirti mus nuo Dievo ir trukdyti mums patirti Dievo artumą ir ramybę. Šėtonas įgudusiai naudojasi mūsų susirūpinimu bei baimėmis. Sukelia ateities baimę, nerimą dėl sveikatos, santykių ir pinigų ar saugumo. Skrupulingai pakursto šias neigiamas emocijas, kurios pripildo mūsų vidų kaip tamsi migla, atimdama mums džiaugsmą ir viltį. Jis siekia, kad širdys būtų pripildytos abejonėmis ir nerimu, kad būtume nuniokoti ir nebetikėtume Dievo jėga ir gerumu. Šėtonas į mūsų mintis siunčia amžiną klausimą, ar Dievas tikrai yra su mumis? Ar tikrai mumis rūpinasi? Kodėl leidžia kančią ar blogį? Šėtono tikslas yra paskandinti mus nepaprastai stipriose baimės bangose, kad tokiu būdu atsitrauktume nuo Dievo, nustumtume Dievą šalin ir pradėtume remtis vien savo pačių jėgomis. Trokšta, kad patikėtume iliuziją, jog esame beginkliai ir bejėgiai nugalėti sunkumus, o mūsų tikėjimas yra vien tušti žodžiai. Tačiau atminkime, kad mūsų Dievas yra stipresnis už visas šio pasaulio baimės. Mūsų Dievas yra stipresnis už visas šio pasaulio baimės. Jo artume nelieka vietos baimei. Jis laiko mūsų gyvenimą savo rankose. Jis trokšta mus išgydyti, paguosti ir duoti mums tikrą ramybę, pranokstančią bet kokį suvokimą. Todėl, kai šėtonas bandys mūsų širdyse paskleisti baimę ir nerimą, atstatykime savo kaktas su tikėjimo jėga. Ieškokime paguodos Dievo pažaduose, nes jie kalba apie jo meilę, rūpestį ir jėgą. Panirkime į maldą, kuri atitolina nerimo miglą ir sugražina vidinę ramybę. Neleiskime, kad velnės manipuliuotų mūsų jausmais ir atitrauktų nuo Dievo artumo. Pasitikėkime Dievu, nes jis yra mūsų jėga, mūsų sargas, mūsų ramybė, mūsų taika. Jo meilė ir šviesoje rasime jėgų pasipriešinti visokiam šėtono manipulacijoms ir patirsime tikrą dvasios laisvę. Todėl norėčiau pabaigti šią katechezę gražią maldą, kurią šiandien perskaičiau brevijorija
jos autorius šventasis abatas Kolumbanas. Visada mums duok viešpatie Kristau, to vandens, kad mumise būtų šaltinis, vandens trykštančio amžiną gyvenimą. Tikrai daug prašau, kasgi to nežino. Tačiau tu šlovės karaliau žinai, kaip suteikti didžių dalykų, kuriuos pats esi pažadėjęs. Nieko nėra už tave didesnio. O tu mums dovanoji pat save, už mus save atidavėjai. Užtat tavęs prašome, kad pažintume, ką mylime, ir te prašome vieno, kad mums save atiduotum. Matu esi mums viskas - mūsų gyvenimas, mūsų šviesa, mūsų išganimas, mūsų maistas, mūsų gėrimas, mūsų dievas. Įkvėpk mūsų širdis, meldžiu, mūsų Jėzau, tuo savosios dvasios dvelksmu ir savo meilę sužeisk mūsų sielas, kad kiekvienu iš mūsų sielą galėtų nuo širdžiai tarti. Parodyk man tą, kurį pamilo mano širdis, nes aš esu sužeista meilės. Ir aš noriu turėti tokias žaizdas viešpatie. Laiminga tu į sielą, kuri taip sužeidžiama meilės. Ji ieško šaltinio. Jis suradusi geria, tačiau gerdama nuolatos trokšta. Ilgėdamasi nuolatos semia. Trokšdama nuolatos geria. Taip ji nuolatos mylėdama ieško, nes sužeidimais išgydoma. Mūsų sielos gelmes šia išganinga žaizda sužeisti tegul teikiasi mūsų Dievas ir viešpats Jėzus Kristus, tas gailestingasis ir išganingasis gydytojas, kuris vienybė su Tėvu ir Šventai Dvase gyvena per amžių amžius. Amen. Jūs girdėjote, mėly Marijos radio klausytojai, laidą Jo žaizdomis išgydyti. Su jumis bendravo kunigas Antanas.